Sveiki žvejai, atkeliavo VMC nedidelė kabliukų partija. Kadangi Lietuvoj yra sudėtinga nusipirkti, tai užsisakiau tiesiai iš Prancūzijos. Žiūrim, ką turim. Greitas pristatymas, LDPD. Užsakiau 5.0 ir 6.0 Barbarian. Gražu žiūrėti. Taip, ir čia yra 5.0. Na ką, dar užsakysim 2.0, 3.0, 4.0. Tai pradžiai užteks. Kam reikės galva kablio, prašom kreiptis stambiom galvom.